Siaubas, tu ką tu čia komentuoji po tais mano video, tą tulžilėjį. Tu pasižiūrėk, kaip tu čia atrodai, siaubas, sunykęs, susidrožęs. Pramečiau Facebook'o tavo profilį, iš vis baisu, bambaliai, postai, bambaliai visokie. Tai, blin, nu, tokių banditų kaip tu, ant kiekvieną kampą jaučiu savaitgalį, prigėręs. Kūnas pilnas randu, aš išblogęs berniukų blogų. Kokių tu blogų berniukų, kokių randu? Prigėręs kebabą suvalgėjai, apsivėmiai, išvėmiai tos kopūstus, susoja ir visi tavo randai. Saka, randu, džiaukis, kad nuo tokio gyvenimo būdo skrandžio popų neturi. Iš berniukų blogų. Lyn, žiaurus, tokie komentatoriai. Kad tu blogai elgies komentuodams negražiai pas manęs, nu, netvarkingai save vedi, tai aš tą matau. Bet, nu, nereikia, reikia dirbti su savim, draugas. Pradėk sportuoti, pradėk rūpinkis mytybą, pradėk paimk knygą į ranką, ne bambalio, o knygą į ranką. Ir pamatysi, gyvenimas pradės keistis, mintis valysis, veiksmai pasikeis. O dabar tulžiliai kažkokie, čia kažkom čia turi patikėti, kad tą treidą laiko, vos ne savaitę laiko atidaręs tą poziciją. Siaubas, tai stebuklas. Ir ką, čia labai dideli pinigai. Tu pažiūrėk, kiek per visą pasaulį, kokius pinigus vartas. Čia kaip bomžara koksai. Siaubas, tu žmogau.